dar viena psichologinė tema, kuri aktuali visiems laukiantiems šeimos pagausėjimo. Na, atrodytų, toksgi įvykis kaip vaikelio gimimo šeimoje gali sukelti tik tai džiaugsmą. Ir kur čia dar kažkokios depresijos, kažkokios negatyvios, sunkios emocijos, o pasirodo tokių tikrai pasitaiko. Ir kaip atskirti pogimdyvinę depresiją nuo liūdesio, melancholijos, mes dabar ir pasikalbėsime su psichologe, psichoterapeute Sigita Valevičienė. Sveiki, gerbiama Sigita. Sveiki. Na, atrodytų, kaip ir prieš tai minėjau, ar ne? Taigi čia toks didžiulis fundamentalus įvykis ir mamos, ir tėčio gyvenime, ir visos šeimos, ir jų artimųjų. Bet kas nutinka, kad kartais aplanko ta pogimdyvinė depresija? Iš kurgi ji? Mokslas vis dar bando suprasti, iš kur tas vyksta, ir mes dar neturim vieno atsakymo, ir turbūt niekada nėra vieno atsakymo. Susikloja daug faktorių. Tai gali būti asmenybiniai dalykai, tai gali būti įvykiai, kurie vyksta nėštumo metu, gimdymo metu, po gimdymo. Ir aišku, tas faktorius aplinkos, tai yra žmonių, kurie supa mamą, irgi yra labai svarbus šitoj visoj temai. Tai turbūt įvyksta tai, kad susikloja daug tokių elementų, kur moteriai gimus vaikeliui neįvyksta tas džiaugsmas, o vyksta toksai tikrai gilus liūdesys. Aš suprantu, kad ne tik liūdesys greičiausiai aplanko begalę tų skirtingų visiškai emocijų, visa emocijų paletė. Tai kokia ta paletė, kaip tas emocijų spalvingumas apskritai atrodo? Taip, ir dažniausiai, kai mes fantazuojam apie vaikelį, tai mums atrodo, kad ten meilė, džiaugsmas, euforija, ir tikrai taip yra, Kai mes pagimdom vaikus, tai niekam tokios meilės neišgyvename kaip savo vaikui ir niekada nejaučiame tokios atsakomybės, kaip auginti žmogų. Ir motinystės pokytis iš viso yra apie tai, kad smegenys keičiasi ir moteris darosi labai jautri. Ir ant to uždėjus visą tą emocinį spektrą, kur yra ir meilė, euforija, ir liūdesys, nes pasikeičia gyvenimas, ir nerimas, ir nerimastingumas, kuris yra būdingas didesnis motinystiai, ir ta atsakomybė, ir tas noras padaryti viską labai gerai, kartais labai tobulai noras padaryti, tai visi šitie dalykai tokie labai ir individualūs, bet iš tikrųjų mamos išgyvena tikrai daug jausmų. Čia suprantu, dar jas aplanko ir kažkoks hormonų disbalansas, tai daug kas susideda į vieną vietą ir iššaukia tam tikrus kartais ir tokius sunkius jausmus kaip gilus liūdesys, kaip pogimdyvinė depresija. Tai dabar šiek tiek jau kiek daugiau paanalizuokime, kas tai yra, kaip tai pasireiškia. Taip, tai pirmiausia, turbūt yra svarbu pasakyti, kad apie 80% mamų išgyvena tą melancholiją po gimdymo, kuri nėra liga, bet yra tokios duobės, kur būna ir liūdna, ir norisi verkti, bet nežinai, kodėl verki, ir kartais toks užeina nerimas kažkoksai, bet tai nėra labai iš vėžių išmušantis jausmas, jisai ateina ir praeina. Depresijai po gimdymo mes dažniausiai sakom, kad yra du faktoriai, kuriuos labai yra svarbu atkreipdėmėsi. Tai yra gylis, tai reiškia, kai tas ar liūdesys, ar kartais depresija eina kartu su nerimu, tas nerimas, toksai jausmas, kad aš esu bloga mama, jisai tikrai atrodo sutrikdo visą dieną ir aš visą dieną negaliu iš to išlipti ir tada ne tik dieną, bet ir ilgiau. Ir jeigu prasideda kažkokios mintis apie, pavyzdžiui, savižudybę, arba pradeda įkyrios mintis kabintis, jeigu aš negaliu miegoti, vaikutis miega, o aš negaliu miegoti, arba aš anksti atsikeliu, vaikutis miego, aš atsikėlus, ir vis suku mintise, kaip aš blogai dariau ir kaip aš čia bandysiu geriau, daryti. Tai visi šitie faktoriai, kurie pradeda trukdyti tą kasdieną. Kitas faktorius yra laikas. Tai tai melancholijai nėra būdingas ilgas laikas. Gali vieną dieną būti. Taip, vieną dieną, bet jinai banguoja. Dėl to, kad tas hormoninis motinystės balansas iš esmės yra nuolat banguojantis. Depresija yra, kai 2 savaitės ir ilgiau aš negaliu išlipti iš duobės. Kai yra jausmas, kad aš neatsigaunu, nesusitvarkau su ta būsena, ir 2 savaitės tai tęsiasi ir nėra pagerėjimo. Tai reiškia, nedžiugina niekas, labai dažnai būna jausmas, kad aš nieko nelaukiu ateityje, noras užsidaryti, nebendrauti, tai jau yra tokios depresijos požymiai, į kuriuos reikėtų atkreipti dėmesį ir pačiai mamai ir artimiesiems ir ieškoti pagalbos. Man teko girdėti, kad net ir patiems vyrams pasireiškia tokia pogimdyvinė depresija. Ar tai tiesa? Taip. Yra manoma, su vyrais mažiau daroma tyrimų, bet yra manoma, kad vienam vyrui iš 10 yra depresija po gimdymo. Tai reiškia, tam laikotarpyje, tame metai po vaikelio atėjimo, tame laikotarpyje gali būti depresija. Problema yra tame, kad vyrų depresija yra labai dažnai maskuojama. Jeigu mes kalbam apie tai, kad 50% moterų nefiksuoja, kad jom yra depresija, kai jom yra depresija, tai vyrų dar daugiau turbūt yra. Ir dažnai vyrų depresija jinai pasislepia už įvairiom
priklausomybių, už tokio noro pabėgti, už nebūti namuose, vat kažkas pradeda vykti, ne, kuris slepia tą vidinį jausmą, kad aš nesusitvarkau ir man yra sunku toj tėvystėj. Ir įvyksta tada nesusikalbėjimas, greičiausiai šeimoje, ar ne? Kiek jums pačiai tenka girdėti apie tą nesusikalbėjimą, nes vyras greičiausiai ir šiaip gal rečiau prisipažins, kad jis jaučia tokius jausmus, na, moteris dar gali įsikalbėti, ar ne? Gal nebūtinai užsidariusi būti visą laiką, bet pasisakyti, kad jis jaučia iš tiesų tą gilų liūdesį. Nu, turbūt čia klausimas būtų, ar motinystė lengva mamom išsikalbėti, dėl to, kad motinystė yra sunku, nes mes jaučiamės, kad mes susimovėm toj motinystė, jeigu aš pasakau, kad man liūdna arba kad man yra depresija, ne, tai su motinystė tai yra sunku. Tai aišku, kad šiaip porų santykiai išgyvena krizę gimus vaikui. Ir ten yra reikalų susišnekėti, tai ypač jeigu vyrui irgi yra depresija ir mes matom, kad labai dažnai tai eina paraleliai, ne? Nes nuo santykių mūsų emocinė būsena irgi labai priklauso, tai jeigu mamai yra depresija, gali būti ir vyrui depresija ir mes tada suprantam, kad jiems kartu yra labai sunku suprasti, kas čia vyksta ir rasti vienas kitą tam visam liūne, kuris vyksta emocinis. Dar teko skaityti, kad būtent pogimdyvinė depresija, jinai pasireiškia iki 20% netgi moterų, na, tarp 10, netgi 20%, kas nėra taip jau mažai, ar ne? Tai yra labai daug. Ir tai būna aktualu ne tik tai po gimdymo, bet taip pat ir prieš gimdymą, ar ne? Ar galite praplėsti? Taip. Maždaug manoma, kad 34% depresijos po gimdymo mes jau galime matyti nėštumo metu. Problema yra tame, kad dažnai nėštumo metu ta depresija eina su nerimu ir mes daugiau matom neliūdesį, apatiją, mes matom tokį nerimastingumą. Ir jisai kartais susikoncentruoja, pavyzdžiui, didžiulę gimdymo baimę, kad aš būsiu bloga mama, kad man nepavyks žindyti, ne, nu, vat visi šitie dalykai, baimė, kad kažkas su vaikeliu atsitiks ir nuolatinis tikrinimasis ar kažkas jam atsitiks. Ir problema mūsų visuomenė yra tai, kad labai dažnai visi galvoja, kad čia yra nėštumo hormonai ir laukia, kada tai pasibaigs su gimdymu. Ir su gimdymu tai nepasibaigia, nes tas jautrumas dar labiau padidėja, ateina vaikelis ir visa buitis ir visi reikalai su vaiku ir tada dar būsena yra sunkesnė. Tai iš tikrųjų mes ir daug dirbam tam, kad mamos jau nėštumo metu, kai pradeda jausti, kad kažkas yra ne taip, kad kreiptųsi pagalbos, nes man kaip psichoterapeutai yra truputėlį lengviau padėti nėštumo metu, negu, sakykime, su naujagimiu mamai, dėl to, kad mes suprantame, ne, kad resursų yra visiškai kitaip, ypatingai jeigu yra pirmas vaikiukas. Ir iš tiesų ligoninėse, na, nėra kažkokia suteikiama speciali emocinė pagalba. Ten greičiausiai labiau koncentruojamas į tai, kaip motina, na, fiziškai jaučiasi, kaip tam vaikelis, ar ne, kokia būklė ir panašiai. Tai šioje vietoje teko girdėti, kad yra tokios gimdymo dulos. Tai ar jos iš tiesų padeda ir kas dar emociškai gali pagelbėti šioje vietoje? Taip, ir yra tyrimai daug daromi su tuo dulavimu, ne, kurie rodo, kad ir gimdymas, ir pogimdyvinis visas laikotarpis yra daug lengvesnis, jeigu moteris gauna tą emocinę pagalbą iš kitos moteris, kuris supranta, ką ta moteris išgyvena. Tai va šitoj vietoj kartais, ne, mes tikimės, kad tėtis supras, bet jis irgi išgyvena įvairius procesus ir dėl to jam yra labai sunku suprasti. Tai tikrai dūlos yra tas variantas, kuris gali padėti, ne, pervesti mamą per visą šitą pokytį. Ir vėlgi, kalbant apie depresiją po gimdymo ir mamystę, tai mes tikrai matom, kad tas socialinis ratas yra be galo svarbus. Ir yra labai svarbus gyvas santykis su kitomis mamomis, kurios turi vaikų, kur moteris galėtų atpažinti, kad, sakykime, jeigu aš šiandien neišsimiegojus ir galvoju, kad nenorėčiau šiandien būti mama, norėčiau pailsėti, kad viskas yra tvarkoj, mes visos išgyvenam. Arba, pavyzdžiui, jeigu yra pyktis vaikui, ne, tam nuostabiausiam sutverimui gyvenime, ne, kad kurio taip ilgai laukiam. Taip, kad tai aš nesu bloga mama, kad tai yra natūrali motinystės eiga ir kad mes visos esam žmonės toj motinystėje ir nėra to tobulo varianto. Tai tas sociumas, ne, palaikantis, jisai yra be galo svarbus ir jisai veikia kaip antidepresantas iš esmės ir kaip prevencinė priemonė. Tai jau girdžiu čia jūsų vieną iš patarimų, kaipgi iš anksto užbėgti už akių tokiems įvykiams kaip pogimdyvinė depresija, kai jau gali būti labai įsisenėjusi problema. O ar dar kažkaip galima tam pasiruošti? Pirmiausia, reikia pasiruošti. Man atrodo, šitas yra labai svarbus dalykas ir tyrimai rodo, kad jeigu pora kartu ruošiasi gimdymui ir laikotarpiu po gimdymų, jie mažesnė turi tikimybę, kad jam bus depresija. Tai tikrai nėštumo laikas yra ne tik tai apie kraitelio dėliojimą ir marškinėlių lankstimą, ne, bet ir apie tokį pasiruošimą, kas čia per laikotarpis. Ir jeigu vyras įsitraukia, ne, ir man atrodo, normalizuoti vyrų įsitraukimą į visą šitą laikotarpį tikrai yra labai svarbu. Kitas dalykas, aš labai dažnai darau su savo klientam, susirašyti ir susiskambinti su draugu
draugiam, kur susitarti, kad jeigu man reikės, ar aš galiu tau paskambinti, ar tu galėsi pas mane atvažiuoti arbatos išgerti, ar tu galėsi man vakarienę padaryti. Ir aišku, kad kai mes draugiam paskambino, jos visos pasako, taip, mes dažniausiai tik tai neleidžiam savo paprašyti tos pagalbos. Tai jau nėštumo metu galima pagalvoti, kas bus tie ratai. Kitas dalykas, galima nėštumo metu pasižiūrėti, o kas aplinkui vyksta su mamų bendruomenės. Tikrai dabar labai daug kūrėsi įvairiausių bendruomenių, įvairiausių užsiėmimų. Tai tikrai yra labai gerai pasižiūrėti. Dėl ko? Dėl to, kad kai prasideda depresija, moteris pradeda izoliuotis. Ir mums yra labai svarbu, kad tas pirminis impulsas pasislėpti netaptų tuo, kad jinai užsidarys ir tada ta depresija gilės. Ne? Tai dėl to yra labai svarbu taip, pabandyti ieškoti to santykio ryšio. Kartais tenka išdrįsti, ne? Kartais ne visai būna jauku ar drąsu ten eiti nepažįstamas vietas. Taip. Bet tikrai tai yra labai svarbu, nes visos mamos mes žinom, kai pabūnam su kitom mamom, grįžtam tokios savam protę. Taip. Ir labai dar greitai noriu jūsų paklausti, tam, kad žiūrovai visi galbūt suprastų, kokia rimta tai gali būti problema, kaip depresija. Kaip toks dalykas paveikia patį vaikelį? Na, sakykime, jeigu mama išgyvena kažką panašaus. Taip, čia yra tokia sunki vieta, kur irgi tyrimų yra daromi daug ir kadangi pirmi metai vaiko santykio su mama vyksta per emocinį atsaką mamos ir vaiko, tai mes suprantam, kad jeigu mama yra depresija, ne, tai jai yra labai sunku atliepti vaiko poreikius ir dėl to tai veikia ir kognityvinę, ir fizinę, ir emocinę raidą ir yra tyrimų, kurie rodo, kad net paauglystėj tų vaikų, kurie turėjo mamas, kuriam buvo depresija, matom, kad jų pačių nerimastingumas, depresiškumas yra didesnis. Tai tikrai tai yra tokia vientisa sistema, ne po vieną žmonės.